Citadelė Karaliaus Mindaugo taurė vasario 17–18 Kauno Žalgirio arenoje. Bilietus platina kakava.lt. Gerą dieną arba gerą vakarą, čia jau skonio reikalas. Citadelė Karaliaus Mindaugo taurė ketvirtfinalis sveikinasi su jumis iš Panevėžio Kalnapilio arenos. Jau netrukus 7bet-Lietkabelis susitiks su Klaipėdos Neptūno. Netikslus perdavimas, šanai Kubelis greitame puolime ir bėgimas iš viršaus. Kiek daugiau nei vieną minutę sustabdytas Litkevičius. Yra pražangos, nors apeliuoja į teisėjus. Vytenis, čia Janavičius iš pokrepšio. Visiškai laisvas, nepastys nesugebėjo mes dviejų taškų. Pozicinė Neptūno ataka, Martynas Pacevičius laiku ir vietoje gavo kamuolį. Šeimininkų atsakas. Orelikas. Ir vėl pataiko Gediminas Orelikas. Trečias pataikytas 7bet-Lietkabelio tritaškis. Sargiūnas bando atsakyti tuo pačiu, yra. Žiūrim, ką turim. Taip, 6 sekundėm imituoja ten užtvaras. Taiklus Sargiūno metimas ir Gedrių Žibėno geriau. Pusantros minutės antrajame kėlinyje prabėgo. Gražus perdavimas Kubeliui, nėra pražangos puolime. Aldūnas. Kartą metimas jau sėkmingesnis, lyginant su tuo pirmoju bandymu. Taikė Kubelis, Orelikas šokdino varžovą, antrą. Galiausiai metimui išvestas Vytenis Litkevičius, 3 taškai. Dėmas, nes nebuvo likę laiko, turi šansą vėl kontratakuoti Neptūnos. Gražiai, ten kaip gynėjas praeina Rutherfordas. Pelno 2 taškus, krenta ant žemės. Ir atskiras čempionatas. Reik pasitikrinti. Žinai, Nyderlandai ir Olandija kaip taškas. Laikė kontaktas su jo varžovas, greitas puolimas ir alejų situacija. Ignas Argiūnas ir Ąžuolas. 8-oji Neptūno klaida. Geras tenais Oreliko perdavimas, dar vienas ekstra Sirvydžiui ir 3 taškai iš kampo. Pagaliau iš žaidimo atsidaro Maronka. Prieš 2, Maronka šį kartą netikus perdavimas. Gražiai užblokuoja, tenais kelią Martynui Pacevičius ir Vydis ir kalą iš viršaus. Sudrė. Žiūrėsime, ar pavyks pratęsti sėkmingą atkarpą panevėžiečiams. Orelikas atšoka, meta ir dar vienas taiklus tritaškis. Vandens pabaigos. Keičiasi Neptūno krepšininkai, platus ir Vydžio driblingas, metimas iš toli ir dar vienas strėlė tiesiai Mindaugų brazį į paširdį. Trečias pataikytas. 47. Popovičius, Orelikas. Ir dar vienas epizodas, už kurį reikia susimokti. Žvilgsnis jo į laikrodį. Levičius! Vieną Ignas Argiūnas prieš Levičių. Vengia klaidos. Antas Vaidkus. 3 taškai. Metimas iš toli, grįžta pamažu į rungtynes, taip nebūnant Gedimino Orelikui. Pažiūrėsime, kaip dabar jis bus stabdomas. Aldūnas. Fantastiškas epizodas. Vietiniškai renka po 24 taškus. Krepkevičius, skaudus Gūris, paskutinė atakai skirto laiko sekundę. Kamuolį perima Maronka. 2 prieš 1, gražiai ten kerta Sargiūnas ir išnėręs po krepšių plastiškai. Kamuolį perima Ignas Argiūnas. 2 taškai su pražanga, matėme pirmoje rungtynėje. Sargiūnas. Tai įsivaizduok, tas pats Martynas Mažeika, visiškas komandos legenda, Deividas ir Vydis. Ką Ignas Argiūnas su kamuoliu? Karjo Bičkauskis. Sargiūnas. 1 prieš 1, žmogus prieš žmogų ir netikslus metimas iš po krepšio. Viską padarė, ką galėjo Klaipėdos Neptūnas. Ignas Argiūnas, nėra taškų iš po krepšio. Ir tai yra pabaiga. 7bet-Lietkabelis išvargsta bilietą į Citadelę Karaliaus Mindaugo taurė.